Sveiki, aš esu Laura, dirbu Jono Gižo etnografinėje sodyboje muziejuje ir šiandien turiu pagalbininkę Liucę. Darysime tokias nuostabias kuršių marių žuvis, nes kuršių marios yra didžiausias Lietuvoje gėlavandenis vandens telkinys ir kadaise ten buvo labai daug žuvų, karšių, raudžių, ešerių. Galbūt pavyzdžiui išeis mums kuršių marių žuvis, o gal išeis fantastinės žuvis, pamatysime, ne? Ko mums šiandien reikės? Modelino. Mes naudosime šitokį DAS modeliną. Jeigu jūs namie šiuo metu neturite modelino, galima naudoti tešlą sūrę, pagamintą iš miltų, druskos ir vandens, arba tiesiog plasteliną. Taip pat mums reikės visokių įrankių, flamasterių, tušinukų ir teptukų, žirklių, neaštraus peilio, iešmelio arba virvutės, taip siūlų virvės, nes žuvytės galima arba padaryti ant virvutės, arba padaryti ant pagaliuko ir vandeninių dažų. Taip, pradėsim darbus, taip? Taip. Atsipjauname po gabalėlį modelino su neaštriu peiliu. Vieną Liucei. Vieną man. Vieną man. Modelino nešildykite rankose per ilgai, nes jisai džiūna nuo šilumos. Darom rutuliuką. Gali ant stalo daryti. O. Darom rutuliuką, padarė rutuliuką tokį. Plokštinam, tiesiog šiek tiek suplojam. Ir kaip yra žuvis, priekyje veidukas yra siauras, o gale višaka uodega. Tai bandom taip su pirščiukais ir sargiai, kažkaip tai taip išformuoti. O dėkite dvi šaką padarysim. Va. Žinau, ką šiandien gausiu tokia per žuvis. Kaip tau, Liucija, sekasi? Nelabai. Reikia padėti? Gal. Gerai. Nu, kažkas o tokia. Kai davai man buvo užkutikė. Negalėjai išminkyti? No. Dabar iš kities uodegytę paploninam. Ir padarom dvišaką uodegytę. Dvišaką. Kaip tu darysi, ant virvutės ar ant pagaliuko? Ar negyva, negyva. Ne, dabar negyva. Tai kaip darysim? Dabar su virvutė. Su virvutė. Jam pagaliuką yra gyva žuvis, a ne? Taip. O ant virvutės jau pagauta, su žvejo. Taip. Aišku, tai dabar, kadangi Liucė darys ant pagaliuko, su teptuko galu, padarysim akį ir ją reikia padaryti keurais, tokią skilutę, akis skilutę. Ir padaryki tokią didesnę, kad kepant jinai nesusitrauktų ir eitų perverti virvutę. Ir padarome burnytę. O čia šonuose taip šiek tiek įskipai įkirpame iš abiejų šonų. Pelekai. Taip, teisingai, pelekai bus žuvies. Taip. Na ir gali jau dekoruoti savo žuvį. O šiek tiek jums parodysiu, kaip paprastas flamasteris tampa toksai nebuklingas ant molio. Jeigu mums pritrauksiu trupučiuką čia, flamasteris, ar ne, jeigu su flamasterio galiuku badant, gaunasi tokias žvaigždutės arba vėlytės. Jeigu pakreipiam ir taip paridenam flamasterį, vat gaunasi tokie brūkšniukai, galima su kamščio
su kamštuku. O jeigu visas spaudžiam, gaunasi rutuliukas, jeigu kraštelį, gaunasi tokie mėnuliukai arba labai panašus į žvynus. Taip pat va, visokie žodžiu, įvairius įrankius namie panaudokite ir nustepsite, kaip kartais jie molyje gražiai atrodo. Tai tu dabar dekoruok, aš dekoruosiu savo žuvį, pažiūrėsim, kas gausi. Prieš 150 metų kuršių mariose plaukėjo eršketai. Nemanau, kad tavo didesnė pelekas. Tai yra karališka žuvis, bet dėl žmogaus ūkinės veiklos šito žuvis išnyko. Ir labai populiacija kuršių mariose yra labai sumažėjusi. Gerai, aš dabar vat su šituo. Kadangi darysiu gyvą žuvį, kaip Liucija sakė, tai čia į pilvuką su pagaliuku įdurėme nedidelę skylutę ir ištraukiam. Pagaliuko kol kas nedėsim. Aš dėsiu su šituo. Ir aš padarysiu akį. Jau ne keurą akį. Ir nedidė. Ir nedidė. O, su lakus. Ir uodega. Va, sukam taip. Op, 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 op. Ir kaip rodžiau, sukam štuku. O, dar pat su šaukštu. Galime atskirti galvą nuo kūno, ar ne? Ne, žuvis turi tokį. Ir su kamštuko galu darysiu tokius pusiau mėnuliukus. Ir tai bus mano žuvies žvynai. Kaip tau, Liucija, sekasi? Mano visai bus. Tikrai. Tai aš jau pabaigiau, tu, Liucija, pabaigiai. Tai dabar eisime kepti į mikrobangę. Savo žuvis dėsime ant kepimo popieriaus mažų lapelių. Op, ėl kepti. Dedame savo žuvytės į mikrobangę ant šitų lapelių ir kepsime ant vidutinio karščio 2-3 minutės. Jeigu iš pasibaigus 2-3 minutę matysite, kad molis dar drėgnas, apverskite savo žuvelę kitą pusę ir dar pakepkite šiek tiek. Iškepė, nepamirškit, kai imsit iš mikrobangės, kad yra karštos ir būkit atsargus. Jo šiek tiek pastorėjo, bet tapo tik tikroviškesnės, ar ne, Liucija? Tai dabar į mano žuvelę, kur padarėm skylutę, įdurėme pagaliuką. O Liucijai įversim virbutę vėliau. Taip. Ką dabar darysim? Dažysim. Dažysim, taip. Imam teptuką, dažus ir kas kaip įsivaizduoja, tas tai dažo, bet kas yra žvejojęs ar matęs gyvą žuvį, žino, kad nugarėlė žuvies būna tamsesnė, pilvukas šviesesnis, kad žuvis būtų nepastebima priešas. Ir mažų žuvas. Galima fantastiškai spalvinti arba kaip kuo natūralesnė savo žuvį. Liucija, kokią tu spalvą dažai? Ruda, turbūt. Ruda? Perversime virvutę. Per Liucija su žuvies sakyti. Na ir žuvytės kaip ir pabaigtos. Ačiū, kad žiūrėjot. Lauksim jūsų žuvų nuotraukų komentaruose. Ir tikiuosi artimiausiu metu susitikti muziejuje. Iki kitų susitikimų.